Prieš pradedant šitą epizodą galiu pasakyti tiek, kad nieko jame labai įdomaus nebuvo perteikta, nebuvo tokios geros medžiagos, kažkas panašaus, jokios temos rimtos nepadarėme ar kažkas panašaus, todėl jei ieškote temų ar tiesiog kažko tai naujo, ne čia pataikyti, bet jei tiesiog patinka stebėti Aivaro dieną, tada prašome pasidžiaugti šiuo epizodu ir pradėkime jį. Nu, paveik praėjo, tai yra labai gerai, ta prasme, nebėra tų šudukų, čia dar pasiepsime biškį, uždėsime dar tą pleistrą, bet jau ramu, endritai užsibūsime, manau, pasveikė beveik pilnai, atėjo tobulą. Darome dabar 45 atspaudimus. Labas rytas, labas vakaras. Trečiadienis, šiandien taip kažkaip, nežinau, sportavime jautėmės tikrai labai gerai, viskas normaliai, bet kažkaip išėjus iš dušo ir aplamai tiesiog kažkaip jaučiuosi ne taip afigienai, kaip vakar ar už vakar. Tokia minimali motyvacija, bet bandykime vis tiek prasilaužti, bandykime vis tiek pavykti mokytis, bandykime vis tiek būti laimingi, pozityvus ir bandykime vis tiek kažką išgauti, todėl sėkmės man ir tikiuosi jūs patys turite nuostabias dienas. Šiandien kaip vėsų, jūs neįsivaizduojate, toks vėjas šaltas, taip normaliai, ir visas negatyvas išlinda iš karto. Kaip šalta, žinokit. Neįsivaizduoju, ta prasme, taip žiauru. Pats patyrėte, kas buvo vakar. Jei žiūrėte tada, kada įkeltas apakilotas, ta prasme, žiauriai vėsų. Negaliu toks eini, toks visus sustraukti, ta prasme, taip laiką laikštai. Galima atsimti šildymą. Kartais net šildymas, ta prasme, nepadeda. Būna ryte, tas įkeliai vėsoka būna barakė, bet nieko. Pakaldra dar gerai mėgoja, bet bent jau užtat gerai įsimėgė, kai sakoma. O taip diena, kai būni, tai šildymas, ta prasme, vis laiką įjungtas ir, ta prasme, ant maksimumo nustatęs ir vis tiek. Neišyla taip, kad va. Jaustum šiltai visą laiką, tai nežinau, gerai, blogai organizmui, bet įmanoma gyventi dar įmanoma. Dabar yra didžiausia dilema, ką valgysim. Turime vienaus sveiko maisto, kurio paruošė mama. Nu, žinoma, pas mus mama visą maistą yra paruošęs. Turime šios koletukus skanius. Plovas tai jau kaip ir visio, pabaigtas. Tada dar turime čia pilno šaltino maisto ir nesenai už... Dar turime blynų. Pilna irgi yra, todėl dar nežinau, kurį valgyt. Aišku, šiandien valgysiu tą ar tą, bet kurį pirmą, tai galbūt reikia šito suvalgyti visą. O po to vakare valgysim šituos. Nebėr beveik kečupo, todėl nežinau, ar reikės valyti iki pardės ar ne, kad nuvalyti nusipirkti kečupiuko, nes jau šitas baigėsi, todėl nusipirkau kečupo NS. Afigienai, dabar galima pasidaryti pavalgyti. Pusbrolis su savo tėčiu, kai dirba užsienyje, mane parvežė, todėl tikrai naudojame ją stipriai ir tikrai žiauri geras dalykas. Mama sakė, šitą dalyką reikės parvežti kaip tik namo. Sakė, namie labai pravers ten kažkokiem dalykam, ten rūkydžiųjų ir panašiai, todėl šitą reikės parvežti. O taip, šitą dabar laiką ir pas mane yra naudojama. Pavyzdžiui, negalau, buvau toks kaip skeptiškas, labai kamžiais reikalingas ir kas panašaus, bet dabar suprantu, kad geras dalykas, reikia tik elektros ir šitas yra labai afigenai. Nėra tokios liepsnos ar kažkas panašaus, sienos labai neapsišaudo, ta prasme, nes va čia va, tai visi siena veiks suknis ant tapetai. Ten bent jau biškai geriau, o šiaip, kai yra gyvenimo kasdienybė. Ir kai kuriems jūs tokie dalykai nepatinka, bet tiesiog kartais mes fiksuojame, žinai, ką veikiame, kaip kas vyksta, tiesiog norėsime paskui manyčiau atsiminti ateityje, ką vadarėme, nes dabar pasižiūri, pavyzdžiui, vieną kitą epizodą, kuris buvo iš anksčiau, toks galvoji, va taip viskas buvo, va taip Aivaras atrodė ir panašiai, tai kažkaip taip įdomi viskas. Todėl aš dabar rodo, va kaip, sveiki, mano kambariukas atrodė, va kaip kas buvo tenai, koks ten purvinumas ar kažkas panašaus, todėl kad ateities vandi, kad tai yra nuostabu. Žiūrėk, kaip skaniai pasidariau, tikrai geras dalykas, ta prasme, afigenai. Dabar pavalgom skaniai ir sveikai tikriausiai ir tada žiūrėsime. Šiandienas planas yra toks, kad pirmiausia padarysime dabar visas reklamas, kurias tik tai reikia padaryti, tai yra kai kurie iš jūsų prašė, kad reklamuočiausi ir panašiai, todėl kaip ir tiek. Visais dalykais, tiek norėjau visus atai vajus pareklamuoti, nes visgi mes padedam vieni kitiems panašiai. Kartais, aišku, nereklamavim, kartais pareklamavim, bet tai yra normalu. O šiaip, ilgai galvojau, kokią temą galima šiandien padaryti, bet taip ir labai nepriejau prie kažkokios tai normalios temytės. Taip, kaip ir sakiau, pirmasis, antrasis, trečiasis laikai yra temos, ir kai mes jau kalbamės, bet čia ant toks biški labiau kaip ir buvo toks normalus dėlį epizodas, tačiau dabar reikia vis tiek kažką tokio biški kitokio pertikti, todėl... Galbūt kažką reikia padaryti su kompiuteriu, ta prasme, lysti internetą ar kažkas panašaus. Na, mes turime tiek dabar peržiūrų per numeratorių, tikslas yra pasiekti čia 1 000 000 peržiūrų, o čia per numeratorių tai 10 tūkstančių per šios metus, tai bent jau, jei tiek pasieksime per 18, aš būsiu tikrai laimingas, nes patys matote Aivaro rodiklius, patys matote, kaip pas Aivarą viskas kyla ar panašiai, tai...
žiūrint iš kitos perspektyvos, tai nelabai gerai, bet yra toks dalykas, kad vis geriau negu nieko. Yra toks dalykas kaip Twitch'as, jame galbūt galėtume kad nors padaryti tai kažkokį tai streamą, jei norite. Ta prasme, nežinau ką, veiktume kažkas panašaus, bet turiu old school vieną žaidimą, turiu Watch Dogs, turiu NBA. CS 1.6 galėtume atsiųsti, tikrai nepirksiu Global Offense ar kažkas panašaus. Tiesiog, jei yra noro, tai galite parašyti, ta prasme, tikrai galėsim pamatyti padaryti per Twitch streamą. Ir vienas toks yra paprastas dalykas, kad rašykite komentaruose Lietuvos streamerius, mes galėsime juos apžvelgti, parodyti, ta prasme, visgi kažkas smagesnio ir kažkokią temą galėsim padaryti kitą savaitę, todėl rašykite juos. O nebekalbant apie Twitch streamą, tai reikės galbūt šiandien arba rytoj padaryti dar tą vadinamą tiesioginę transliaciją per YouTube, todėl matysime. Šiandien reikės pabandyti pasidaryti porą matematikos uždavinių, taip nelabai suprantu kai kurios iš jų, bet reikia nors vieną kitą prasispręsti dėl to, kad kuo daugiau praktikos, tuo geriau viską mokėsime ir plus neužilgo prasidės koliai. Testukai matematikos, todėl reikia tikrai pradėti spręsti biški daugiau namie ir aplamai. Kiek čia praėjo beveik visas mėnuo jau, jau visą mėnesį universitete studijuojam, todėl pradėjome įsivažiuoti. Vakar buvo toks dalykas su anglų, ta prasme, kad atskaitėme anglų, gavome 10, todėl viskas irgi labai gerai testuoja. Kažkaip nežinau, ta prasme, tik tai daugiau susitelkiu ties mokslais. Epizodai nukentė. Epizodą pradėjom kalbėdami apie lūpą, tai va, jau kaip ir baigta. Dar prieš naktį tepsiuos ir visi, tada tikriausiai rytoj, kaip ir sakiau pradžioje, bus viskas labai gerai. O taip, draugai, nebetempiant nieko, į marės ar kažkas panašaus, tokia to buvo Aivaro diena. Šiandien biškį dėjome šiek tiek daugiau darbelio į patį editą. Taip, ten spalvų korekcijų tikrai nedariau, nes jei dėl spalvų korekcijos, tai būtų insane. Ypač kitų toks apšvietimas, tai išvis žiauru būtų. Pavyko tas, atsiprašau, nepatiko. Ai patiko, tai man malonu, ta prasme, šitiek filmuoju ir nestoju ir jei turite savo minčių, ta prasme, kad Aivaras, pavyzdžiui, užsisėmė, negali kurti ar kažkas panašaus, turėkite jas, aš nieko blogo prieš jas neturiu ar kažkas panašaus. Tiesiog, tiek dienų kai kuri, patys matote, kad kiek yra epizodų, kiek yra įdėto darbo ir kiek yra, sakykim, prenumeratorių, tai patys suprantate, kad tikrai nesu kažkoks profesionalas ar kažkas panašaus. Todėl neturėtų būti jokių komentarų tiek iš jūsų pusės, tiek iš mano pusės. Bye bye. Yeah. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra. Toks. Tavarsime, galbūt taip. Jau tai kalbėsime kitaip, tavarsime, vėl bus didesnė motyvacija, nes šiandien bišiuką taip nukritome žemyn, bet jums to negalima daryti. Žinote kodėl? Todėl, kad jūs esate geresni. Sėkmės. Peace out.